Vilius Kočiubaitis, jau 30 metų dirbantis karo gydytojas ir rašytojas. Susitikime rašytojas mums papasakojo apie savo patirtį Afganistane 2005 metais. Vilius Kočiubaitis labai atidžiai seka įvykius Ukrainoje. Medikas pasibaisėjęs rusų kariuomenę, kuri ne tik šaltakraujiškai žudo civilius, bet mūšio lauke palieka savo sužeistuosius. O ką jau kalbėti apie tai, kad net vokiečiai gydytojus nešaudydavo. Afganistane dirbęs karo medikas Vilius Kočiubaitis įsitikinęs, kad rašyti apie Afganistaną gali tik ten pabuvojęs žmogus. Jis savo patirtimi parašė romaną Afganistano daktaras apie žmogaus vidinę kelionę ir ramybės paieškas vienoje neramiausių vietų žemėje. Miestelis, kuris buvo jo. Tai dar vienas Viliaus Kočiubaičio romanas apie Lietuvos pasienio miestelį, kurio istorija prasidėjus 14 amžiuje tebesitęsia iki šiol. Gydytojai miršta kitaip. Kitas mediko kūrinys, pasakojantis apie gydytojo ir paciento santykius vartojiškoje visuomenėje bei tikrus gydytojų išgyvenimus. Remdamiesi Viliaus Kočiubaičio patirtimi, suprantame, kad karas, blogiausiu atveju konfliktų sprendimas. Juose naudojami ginklai, naikinami miestai, žalojami ir žudomi tūkstančiai nekaltų žmonių. Aktualiausias dabartinis karo pavyzdys – Ukrainos karas.